čia. Čia tikrai pamuš. Nu, taip negali būti. Nes va, aš dabar banguoju ir va iš ten vanduo atbėga. Bet čia yra atsilinkimas. Čia gerai būtų dabar biškį atsilankstyti, bet tik ant sauso. Ant šlapio nieko. Atsilankstyti, pratekti silikono ir užkalta taip kaip čia užkalta. Na, patingėti. Jo. Medinių plaktukų praeit. Tas pats kampe. Čia yra stolčių padaryti. Jeigu čia atbėga, čia nuvaro ir yra ir įvedu. Tai čia va visus šitus mazgus pasiema silikono. Ir visus gražiai, vat, kad nebūtų nieko čia skilių. Gerai padaryta, mintis gera, jo. Viskas tvarko. Su nolidėliu, viskas. Bet gražiai įlendavo ir pagal skardą jisai nubėga. Kai neužlengta ta, ir į vidų bėga. Ir čia loterija gali čia nubėgti. Kitą dieną gali ten. Čia apšalo ledo vatiek. Jo, tirpsta. Tirpsta ir svažiuoja gražiai sistemingai. Jeigu vat vietom imta, vat peiliu pjauta kreivai, tai ją imti ir užsilenkti. Jo, tada bent jau kitą ir užleist ant tos. Užtenka plėvelės difuzinės. Užtenka difuzinės plėvelės. Antras sluoksnis. Antras sluoksnis.